Alytaus miesto gyventojai nuo šiol savo augintinius laidoti gali gyvūnų kapinėse. Keturkojų ir kitų augintinių laidojimo vieta įkurta Alytaus rajone Balninkų kaime Miškininkų gatvėje netoli Užupių kapinių. Gyvūnams laidoti skirtas beveik pusės hektaro plotas. Gyvūnų kapinės nuo žmonių palaikų laidojimo vietos yra nutolusios maždaug 300 metrų. Norintys gyvūną palaidoti minėtose kapinėse, gyventojai turi pateikti prašymą Alytaus miesto savivaldybės administracijai ir gauti leidimą užkasti augintinį. Pateikti reikia ir gyvūno įsigijimo ar kilmės dokumentus, jeigu tokie yra. Tačiau leidimai bus išduodami ir minėtų dokumentų neturintiems.